Man atrodo, kad čia bus labai viskas tipo crazy. Man atrodo, kad muzikinėme kontekste, kadangi labai daug projektų yra tarsi tokie nešališki tematiškai, mes kalbame tik apie muzikinę kalbą ir taip toliau, dabartiniuose laikuose, kai viskas yra labai politizuota ir praktiškai labai sunku prieiti prie kažkokio tai dalyko visiškai nematant, kas už to slypi, kažkokia ideologija. Tai aš iš principo netikiu tokiu nešališkumu meno ir tuomet būtent temos, kuriuose atvirai randu save, ar tai, kas man yra artima, ar būtent per kažkokią feministinę prizmę, man tai yra žiauriai svarbu. Ir taip, aš jaučiu, kad būtent lietuviškame kontekste tai yra labai labai trūkstama drąsus kalbėjimas ir tiesiog pasirinkimas šitos temos, jos nebijojimas. Ir tokia, jaučiu iš daugelio, ir įdomu buvo, kad iš atlikėjų projekto metu jaučiau baimę apie tai šnekėti ir nuolatinį bandymą. Nieko ypatingo nėra būti moterim, tai yra lygiai taip pat kaip būti vyru. Mes tik tai apie tai, kodėl mes turėtumėm, juk tai lygu, bet man tai visiškai atrodo, aš visiškai primčiau kūrinį vyro, kuris apie savo patirtį, pavyzdžiui, tapimo tėvu arba ten meilės moteriai. Man tai atrodo lygiai tokia pati svarbi tema, bet aš pakviečiu būtent moteris, nes man reikia to, man svarbu apie tai kalbėti. Sudarinėjant programas, sinestezio bendrai, man labai svarbu yra kalbėti ir sudarinėti tokias programas ir inicijuoti tokius projektus, kurie man pačiai rezonuoja ir mano manimu, kad yra reikalingos tam tikros temos ar pokalbiai. Tai yra jau keletą tokių projektų, kur būtent yra labai daug energijos ir jėgų į tai įdedama, kad tie pokalbiai įvyktų. Ir šitas projektas konkrečiai, vienas iš jo impulsų buvo tai, kad prieš keletą metų man teko sudaryti ansamblio repertuarą. Tiesiog vienam festivaliui reikėjo surašyti, ką mes esam groję. Ir aš kai tą repertuarą padariau, čia buvo kokie 2018 metai, aš supratau, kad mes tiesiog gėdingai mažai moterų turim. Tame repertuare, kurį mes turim, ten kokių 10% buvo. Ir iš principo tas kvotų principas, ar ne, kurį vakarų Europoje labai visi, jisai man buvo dar tuo metu nelabai taip plačiai, žinomas, dabar aš jau labiau į tai įsigilinau, bet man niekada nekiltų gal idėja kvota kaip po tokia, man būtent įdomu prieiti prie to kažkokio turinio arba, šiek tiek konceptualiau, kad jeigu moterį pristatai specialiai, būtent reikia tam rasti būdą, o šiaip iš principo, jeigu tu jauti tame vertybę, kad būtų bent kiek lygesnė reprezentacija, tu to ieškai, bet kas yra labai įdomus dalykas, kad tu nerandi kažko nereikalingo. Tu tiesiog randi dalykus, kurie gal yra netaip lengvai prieinami. Ir kas man pačiai buvo labai įdomus atradimas, kad jeigu tu ieškai tų moterų kompozitorių, tu fantastiškų dalykų atrandi, kurie gal nėra toks stiprus mainstreamas. Tai man tas labai buvo labai įdomus dalykas. Ir tarp kitko, galvojant apie paskutinį sezoną, tai aš net turiu įtarimą, kad net mes daugiau moterų autorių pagrojom, bet net ir ne stipriai nesistengiant, tiesiog turint tai galvoje. Ir dar vieną dalyką, ką pasakysiu, tai kad labai daug yra minčių iš Lietuvos dabarties kompozitorių, ten kompozitorių rato apie tai, kad mes turime atvirkštinę problemą, kad pas mus yra labai ryškios ir labai daug moterų kompozitorių ir labai, šiek tiek mažiau ten tų kompozitorių vyrų ir taip toliau. Bet yra labai įdomus dalykas, kad pirmiausia, tai labai daug moterų pripažintų kompozitorių ryškių ir su apdovanojimais ir dėmesiu ir taip toliau, jos ateina iš vakarų Europos, kurioje yra ta tendencija ir tas sąmoningas poreikis integruoti moteris labai lygiavertiškai į visą kontekstą. Tai čia vienas dalykas ir mes tiesiog gauname to rezultatus Lietuvoje. O kitas dalykas yra toks, kad tai tarsi yra tiesa, bet kita vertus Lietuvos
organizacijose muzikinėse labai mažai to atsispindi. Ir man tiesiog kartais labai keista, kai tai teigiama, tarsi Lietuvos kompozitorius yra daug ryškesnės, bet valstybinės įstaigos labai mažai reprezentuoja tų moterų. Tai man yra labai daug struktūrinių klausimų, kurie tarsi paviršiuje atrodo labai paprasti, bet aš vis dar neperprantu, kokiu būdu struktūros vis tiek neišsilygina. Ir grįžtant prie to, kad sudarinėjau repertuarą ir pati savęs klausiau, net truputėlį aptarinėjau su muzikantais ir visų pati pirma reakcija yra tokia, bet kai mes renkamės pagal tai, ar gera muzika yra. Ir man tada, tai negi mes prezimuojam, kad moterų iš karto dėl to jinai, tiesiog nėra tiek geros muzikos. O su tuo aš nesutinku ir man atrodo, jeigu ieškai, tai tu randi. Tiesiog čia yra šiek tiek kitoks prieimo metodas, kuris man tikrai atrodo labai prasmingas. Man tai yra iš dalies natūrali būsena, bet kita vertus, man feminizmas, toks kokį aš jį atpažįstu medijoje, moterise, kurios man yra be galo žavės, man jisai yra labai artimas ir man sukelia didžiulį asmeninį pasitenkinimą. Ir feministių žodžiais aš atrandu labai daug atsakymų savo asmeniniam gyvenimui, profesiniams pasirinkimams ir daugeliu šiaip pozicijų. Ir man atrodo, kad būtent apmąstytas sąmoningai feminizmas gyvenime suteikia tam tikrą būtent sąmoningumo gyslelę, kurią nuolatos taikydamas tu iš principo tiesiog esi laisvesnis. Vienas iš labai mane inspiravusių iš viso kažkiek net su šitu projektu susijusių projektų yra garsusis Vagina Monologues meno kūrinys, kuris iš tikrųjų man labai dažnai šiaip kokį liūdną vakarą yra nepaprastai didelio malonumo šaltinis, nes ten tiesiog yra meno kūrinys, kur pagrindinė tema yra vagina ir moters pokalbis per tai apie jos gyvenimo patirtį. Ir tai yra būtent man meno pavyzdys, kur nebijoma būtent apeliuoti būtent į moterišką patirtį ir tai sukelia kitom moterim, čia yra apie mane ir man tai yra tikrai malonu. Aš jaučiu, kad aš labai mėgstu žiūrėti Netflixo serialus visokius, tokius tikrai tokius trashy, tokius tiesiog ir taip, daug. Ir labiausiai mėgstu, kur būna apie stiprią merginą arba stiprią moterį ir jinai aplink ją ten sukasi visa istorija ir tokių yra begalis, kas antras serialas Netflix. Ir tuomet pagalvojau, o Lietuvoje serialai apie ką, nors viename Lietuvos tam tokiam masinės kultūros, tokiam, nežinau, ten filme ar serialė, ar nežinau, kur televizijoje, kur mes matom stiprią moterį kaip it's okay. Kur mes tokią matom, visur yra tas stiprus vyras toksai ir tokia blondinė seksi moteris, žinai. Ir pagalvojau, taip, ir ta bendra sąmonė, apie ką ir yra, juk apie tai, tai taip ir yra, tai mano močiutė, aš galvoju, ką jinai mato, tai taip įsivaizduoju, kad toks pasaulis, kad taip turi būti. Ir mes gyvenam tokiam mažam burbuliuką, kur mano lauke, tai gal ir visai yra, priimtina tarsi būti stipria moterimi, dar palyginti, bet tik iš jo išėjus, arba ten, nežinau, įėjus į namų erdvę, visai kiti kažkokie atsiranda standartai, nes viskas kai esi vadovė ir nueini atsigerti su ten draugais ar kolegomis alaus į barą, žinai, tai visiems fainai ir smagu, bet kai tu ateini ten namo ir ten, žinai, ir esi vis tiek tas pats, žinai, žmogus, tai nežinau, ar tai jau tada yra Kai kuriems tai jo, bet manau, didžiai dalį Lietuvoje tai nėra toksai priimtinas moters įvaizdis. Ir aš taip tikiu, kad per masinę kultūrą. Bet, aš nežinau iš tikrųjų, kaip tai keičiasi. Ar kultūra, ten kaip čia, masinė kultūra, jie turi daryti pokytį, ar turi visuomenė keistis. Aš nežinau, kur tas pokytis. Čia, ką mes darom dabar, čia turbūt, čia irgi yra pokyčio tokia pradžia taškas. Galvodama apie visą šitą didelę temą, tai vienintelė vieta, kur tikrai labai smarkiai jaučiu stereotipus, tai yra romantiniam santykiai. Ir tai, nuo jų tai sunkiai labai man sekasi atsišvartuoti. Tai ten, jau jaučiu, kad privalau elgtis pagal tam tikras taisyklės dėl to, kad esu moteris. Jeigu noriu turėti kažkokius santykius. Nežinau, tiesiog tikrai taip tikiu. Ir kai pasakau tai garsiai, tai skamba, siaubingai, ar ne? Bet kažkaip taip jaučiasi. Man, kai aš atėjau
buvau pakviesta dalyvauti šitame projekte, aš nejau todėl, kad žinojau savo poziciją ar turėjau kažkokią nuoskaudą, kurią norėjau išreikšti ir išsakyti, aš jau todėl, kad norėjau ištirti ir susipažinti, koks yra mano pačios balsas. Tai tikrai tas toksai buvo ir savęs pažinimo, bet ir terapinis ilgas kelias. Tai visus, nes projektas iš tiesų labai ilgai vyko, jisai vyko tokiais etapais, mes labai daug šnekėjomės, mes labai daug diskutavom ir su atlikėjomis, kas yra iš tiesų labai reta ir lygiaverčiai ir su kompozitorėmis. Ir vėliau aš pasirinkau kalbėti su savo mama labai daug ir tuomet su ta tekstinė medžiaga labai daug dirbti, tai daug tokio tyrimo, ieškojimo buvo. Taip pat vėliau su video medžiaga dirbu, kur irgi be galo daug teko ten praleisti valandų ir peržiūrėti ten gausybę medžiagos. Ir visa tai tikrai man privedė prie daug tokių vidinių kažkokių emocijų, labai daug iš tikrųjų emocijų ir kiek iš tikrųjų ašarų išlieti ir ten ir ta medžiaga žiūrint ir klausant ir daug tokių labai jautrių dalykų. Ir kalbantis, kiek tokių permastyti dalykų teko. Ar aš šiandien taip tvirtai galiu išsakyti savo poziciją, dar negaliu taip pasakyti, kad visai aš tikrai esu feministė, tai čia yra faktas, tą galiu garsiai ir drąsiai šiandien sakyti, ko negalėjau, kai prasidėjo šitas projektas. Tai šitas tikrai yra įvykis, didelis mano viduje įvykęs. Ir turbūt tokios erdvės jos yra nuostabi galimybė kiekvienam žmogui, kiekvienam kūrėjui, nežinau, permastyti savo poziciją. Nors tai nėra lengva, žinai, eiti, kai nežinai, eiti sakyti, kai dar neturi ką pasakyti. Tai visų pirma, šitas kūrinys, gal papasakosiu kūrinio gimimo istoriją, kai vyko pirmieji Nimfų mūsų visos kūrybinės komandos susitikimai ir mes kalbėjome klausimais, kuriuos Marta buvo paruošusi. Iš tikrųjų, kai kurie buvo labai provokuojantis ir verti išsakyti savo poziciją. Ir tuo momentu aš supratau, kad aš ne visais klausimais turiu poziciją ir kai kuriais galbūt negaliu atsakyti net pati savo. Ir pamenu tuomet po kelių dienų kartu su savo mama ir su sese, kuri taip pat yra kūrėja, mes kalbėjomės tais pačiais panašiais klausimais, ar tu laikai save feministe ir susijusiais klausimais ir patirtimis savo dalinomės. Ir tas pokalbis iš tiesų mane labai labai įkvėpė, kur mes trise kalbėjomės. Mes visos taip nedrąsiai išsakėm, kad tarsi esam feministės, bet nebuvome taip visai taip tikros dėl to ir tada kalbėjome, kodėl. Nei viena iš mūsų niekada neturėjome tokios asmeninės patirties, kur dėl savo pačios lyties būtume menkiau ar vertinamos, ar negavusios kažkokio tai darbo ar pozicijos. Aš net kaip minėjau, mano atveju tai visiškai atvirkščiai vyksta. Tai tų asmeninių patirčių jų nėra kažkokių nuoskaudų ar skaudulių, gal toksai ir mes visos trys esam vienu ir kitu atveju kažkokioj vadovaujančiai pozicijoje, tai mes kažkaip jaučiam tą didelę tokią net galią ir moteriškumą kaip galią, tai iš tos kitos pusės ir mama net taip pusę žodžio užsiminė, aš nežinau, gal aš ir nesu feministė ir man tai pasidarė įdomu. Ir tuomet mes kartu pagalvojau, kad čia gal visai gali būti medžiaga kūriniui ir po kelių savaičių mes susitikom ir kalbėjomės įvairiom temom. Aš klausiau jos daugybės klausimų susijusių su feminizmu, apskritai su jos moteriška patirtimi. Tuomet perėmė daugiau tokius asmeninius klausimus apie tai, kaip jinai augino mane, apie tai, ką reiškia išnešioti mane, kokias baimės jinai turi. Jinai taip pat yra kompozitorė, ką reiškia jos laiku būti moterimi kompozitorė. Ir daug, porą valandų kalbėjomės ir iš tos medžiagos tikrai man daug tokių paliečiančių dalykų buvo. Ir nuo to atsispyrus atsirado takelis muzikinis, fonograma, kuri tapo visa muzikinė medžiaga, iš to gimė tarsi šitai kompozicijai, kuri ir pasivadino Mama. Pasirinkau kalbėti per mamą ir per jos istoriją dėl to, kad jos patirtis palietė mane ir jos mane suformavo. Netiesiogiai, bet per jos elgesį, per jos baimės, per jos, nežinau, aistras, per jos charakterio savybės. Iš to gimiau aš, tokia kokia esu šiandien ir mano daugelis, moteris kokia aš esu šiandien yra labai smarkiai susijęs su tuo. Pavyzdžiui, irgi kūrinyje
aš jos klausiu ir tai pateko irgi ta medžiaga į kūrinį, mama, kodėl tu niekada manęs neapsikabini. Aš tikrai neatsimenu tokio dalyko, kur mane mama apsikabintų. Ir jinai kažkaip, taip švelniai, bet sako, nežinau, taip man kažkaip ten taip nesijaučia, bet ateityje pasistengsiu daugiau apsikabinti. Ir iš tikrųjų, po to pokalbio mes kokius 4 kartus jau buvome apsikabinusios. Tai va. Buvo smuiko mokytojas, kuris sakydavo, jeigu blogai grosi, eisi kulinarijos technikumą. Aš manau, kad silpnumo nepalaikymas tai yra irgi tam tikra empatijos forma. Na, gal iš tikrųjų trūksta tokio švelnumo, bet aš jaučiu tokią galbūt kitokią urbanistinę meilę. Baimių? Ne, baimių galbūt neturiu. Tu visą laiką rinkaisi viską kaip aš, tą pačią profesiją pasirinkai. Kai tavęs laukiausi, buvo labai aktyvus laikas, aktyvus kūrybinis laikas, turėjau daug užsakymų teatre, su tavo tėčiu režisieriumi kaip tik dirbome. Tuo metu statėme spektaklį Žemutinėje pilyje, kur išleidom ir kai tu gimėjai, iškart po savaitės mes išleidome premjerą. Ir tiesiog tai buvo neatsiejama su darbu ir tu tiesiog gimėjai labai organiškai, tokiam kūrybiniam procese, sakyčiau, kaip dar vienas kūrinys. Pats procesas, galbūt kūrybinis, kurti kūrinį truputėlį galbūt daugiau yra. Reikia įdėti apie tai daugiau mąstyti, o čia natūraliai, organiškai užsimezga vaisius, jisai auga, vystosi, galbūt apriboja šiek tiek tavo judėjimus ir tam tikrus veiksmus, bet tu ten neįdedi labai daug kažkokios energijos ar jėgų tam, kaip kuriant kūrinį. Kuriant kūrinį vis tiek reikia daugiau įdėti minčių, laiko, savo jėgų. Panašumas yra tame, kad būtent rezultate, nes vienur ir kitur yra tam tikras produktas, tai arba vaikas. Sovietiniai gimdymai iš tikrųjų buvo labai tokie, sakyčiau, grinai fiziniai, materialūs, bet visiškai neturėjo savo tokio dvasinio turinio. Jie, būdavo kaip konvejeris. Buvo auklėjimai tokiomis, galbūt, sakykime, tokiomis Čiurlionio menų gimnazijos. Buvo tokios griežtos sąlygos, besimokant ten tai buvo tokia netgi nuostata, kad jeigu tu nesi pats geriausias ten smuikininkas, pianistas ar kitokio pobūdžio atlikėjas, tai tu esi jau labai netinkamas ir ten niekas nežiūrėdavo į tavo jausmus. Buvo vienintelė sąlyga, kad tu turi puikiai valdyti instrumentą, labai didžiulė konkurencija, įtampa ir niekam buvo neįdomus tavo jausmai, tavo polinkiai, tavo pomėgiai. Buvo svarbu tik tai, kaip tu groji, kaip tu sugroji šitą motyvą vieno kito koncerto ar kito kūrinio. Ir tai buvo pats vienintelis kriterijus vertinant žmogų kaip asmenybę.
neapykanta iš tikrųjų labai yra per stipru sakyti. Galbūt jauti pyktį, tam tikrą spontanišką emocinį pyktį į tam tikrą vaiko poelgį. Iš tikrųjų, mane šitas klausimas šokiruoja, nes aš taip nesijaučiu, kad aš manau labai matau savo artimus žmonės ir tiesiog galbūt aš laikau tam tikrą atstumą iš poreikio turėti visą laiką didelį lauką, didelį erdvę, bijau užsidarimo tokio savyje, prarasti komunikacijas. Tokioje uždaroje visiškai erdvėje, kaip teko būti gastrolėse teatro, važiuoti Farerų salose tuneliais 100 metrų po vandenynų ir kai nesimato priekyje net švieselės ir atsiduri tokia klaustrofobinė erdvėje, tai iš tikrųjų apima baimė ir panika, nes tu prarandi matymo lauką, erdvę. Mano empatijos suvokimas yra ne iš karto primesti savo valią, kontroliuoti arba parodyti, kur žengti žingsnius. Aš išlaikau atstumą ir erdvę. Nei vandenyne, nei kalnuose, nei aukštyje, nes tai yra erdvė, tai yra tarsi tau duota galimybė atsiverti. Ir jam atrodys, kad jisai iš tikrųjų tai daro pats, bet iš tikrųjų aš padedu pagalvėlę ten, kur jis gali kristi. Turėti dukrą tai reiškia turėti savo pratęsimą ir įprasminimą savęs. Apsikabinimo gal iš tikrųjų buvo mažai, tai pasistengsiu ateityje skirti daugiau dėmesio, švelnumo. Mano moteriškoji galia tai yra empatija. Jeigu apie karjerą ir apie tokį profesinį, platesnį kelią, tai Lietuvoje tai visiškai aš nejaučiu to, kad esu moteris kompozitorė. Daugelį metų aš iš vis to net nelabai gal tokio feminizmo žodžio net buvau girdėjusi. Aš baigiau katalikišką mokyklą, tai manau, kad tikrai tai didelė dalimi yra ir su tuo susiję. Ir po to įstojau į akademiją Lietuvos ir čia mokiausi tik 1 metus ir didžioji dalis jaunų kompozitorių buvo taip pat merginos ir irgi nebuvo kažkokios problemos ar aš nesijaučiu nepatogiai dėl to. Tačiau vėliau išvažiavau mokytis į Škotiją ir apskritai dalyvauti įvairiuose kursuose ir konkursuose ir programuose vakarų Europos šalyse ir tuomet
tai buvo neišvengiama, bet kur peržengus Lietuvos ribas, man kaip kūrėjai yra klijuojama etiketė, kad tai yra jauna moteris kompozitorė. Tai tiesiog yra. Tiesa, aš turiu pripažinti, kad tai yra mano privilegija šiais laikais, aš tikrai gaunu gal ir tam tikras galimybes dėl to, kad esu jauna moteris kompozitorė, būtent vakarų Europoje ir yra ir tam tikros programos, kurios yra kuriamas būtent jaunoms moterims kūrėjoms, tai tikrai, kaip pasakyti, aš dėl to kaip ir neliūdžiu. Bet iš kitos pusės aš tiesiog matau savo kolegas, vaikinus, kurie tikrai labai sunkiai dirba ir labai yra geri kūrėjai ir man kartais truputėlį jų pasidaro, brač gaila, gal nes matau, kad mes tarsi abudu dėdam tiek pat pastangų ir gal net kokybinė prasme mūsų kūryba yra panašiam lygmenyje, tačiau galbūt aš esu atrenkama ten vienam ar kitai pozicijai. Tai va tikrai tokių dalykų būna, bet turim kažkaip tą istoriją mes matyti irgi perkeisti ir kažkokius žingsnius daryti, kad ta lygybė išsilygintų, balansas atsirastų. Tu atspirties tašką pasirenki ne objektą, tarkim, ne turinį, o kažkokią tai šalutinę savybę. Vyras ar moteris tu žiūri. Oi, ne, čia viskas, čia jau 45% vyrų, 55 moterų negali būti, turi būti lygybė. Per kažkokius kitus sietelius mes įjojam šitą. Tai nesvarbu, ar mes čia kalbam apie lytį, ar mes čia kalbam apie tai, kad yra kažkokie socialiniai pažintis, kažkokie tai, nebūtinai tai įtakoja lytis. Kodėl? Labai daug atlikėjų, dabar ir kompozitorių, dabar labai daug moterų ir aš tikrai nesusiduriu su tuo kaip su problema kažkokia tai, kad, ta prasme, aš nematau, dabar nacionalinės premijas gauna moteris, taip kad aš nematau didelės tame problemos, kad joms sunkiau prasimušti kažkaip. Aš tą ir noriu pasakyti, kad tas aršusis feminizmas tai būtent yra pats save diskredituojantis. Dėl to, kad, supranti, aš iki galo taip ir jaučiuosi šiek tiek kaip čia diversijoje. Nes kažkas pasakė genialiai, aš esu feministė, nes nekenčiu feminizmo. Ir būtent tą ir turėjau omeny apie tą skirstimą vyrų ir moterų. Atseit moteriškas menas turi ten savyje kažkokių tai ypatingų žinučių ar ypatingą transliaciją kažkokią negu vyriškas. Ta prasme, jis kažkuo tai skiriasi labai. O kuo jis skiriasi? Tai tą ir išvardinau, kad reiškia, kad jo emocionalesnis, empatiškesnis ar kuo? Ar paveiktas mėnesinių ciklo? Ta prasme. Tai tas ir yra suskirstimas. O aš nenoriu apie tai girdėti. Dėl to laikau save feministę. Man šitas projektas buvo labai įdomus tuo feminizmo klausimu, nes jis leido man įtvirtinti savo poziciją, nes vyko daug pokalbių ir aš pajaučiau, kad aš tokį turiu nemalonų atstumimo jausmą viduje, kai išgirstu žodį feminizmas. Ir tada pradėjau gilintis, kodėl taip yra. Ir mes su Marta labai daug ginčijomės projekto vadovę. Aš ją laikiau užkietėjusią feministę, jinai mane laikė Trumpu, bet mes tam tikrais klausimais labai, galbūt ir šnekėdavom apie tą patį, sutardavom, bet vis dėlto kažkaip po truputėlį leido išsigrynintą savo poziciją. Kaip dabar dažniausiai aš matau transliuojama šitą žinutę po žodžiu feminizmas, kas toliau eina, nesakysiu pavardžių dabar, bet visa medija mirganti su antrašte feminizmas yra su tuo, kartu eina su tuo antskoniu blogu, bet konkrečiau tai apie ką mes šnekėjom, apie tą būtent antros bangos feminizmą, kur ta moteris būtent yra kažkaip tai prieš pastatoma vyrui, tai reiškia priklausoma nuo vyrų ir tai tik tai įteisina tą patį patriarchalinį mechanizmą. Ta prasme, tą feminizmą galima sudirbti pačiam jam pritaikant tą formulę. Man nepatinka tai, kas atėjo su antraja banga, tai kad visos tos tie buvo laikytini minusai, kaip ten tai, kad moteris mažiau racionalios, moteris,
nemoka vairuoti, moteris nemoka su technika elgtis, ar ten jos paverčiamos pliusais. Moteris yra labai empatiškos, moteris yra labai jausmingos. Ir taip toliau. Ir reiškia, kad moteris mažiau nori veltis į visokius karus, jos labiau gali, jos socialesnės, gali geriau sutarti ir pasiekti sprendimą kitais būdais nei vyrai, nekariaudamos. Todėl, žodžiu, jos turi būti 50% lygybė to ir to. Tai mes čia, reiškia, suskirstėm į getus žmonės. Aš nenoriu būti getė. Tai aš pasisakau už tokį lygiavertiškumą ir aš nenoriu žiūrėti per šitą prizmę. Dėl to man tas skonis ir atsiranda burnoj, kai aš pamatau tą žodį feminizmas. Aš tiksliai neprisimenu, kokiais žodžiais ten buvo sakoma, bet buvo, kad bobų, tazalai ir panašiai čia bus. Tai nežinau, kodėl gali erzinti, galbūt įsivaizduoja, kad čia susirinksim ir bjaurėsimės vyrais ar dar kažko, nežinau. Nežinau, gal vyrai kartais jaučiasi engiami to viso feminizmo, kad jau mes čia kažką neva einam ir bandom keisti ir įsivaizduoja, kad gal kaip nors mes ten juos labai bandom parodyti blogąją prasme, ten nežinau, gal dėl to. Gal patys vyrai jau tada pradeda jaustis, kad jiems vietos tuoj nebeliks, nes moteris bando ir, iš meninės, pavyzdžiui, pusės, kad, tarkim, vien kompozitorės bus pradedamos atlikinėti, kompozitorių moterų kūrybą bus pradedama atlikinėti ir galbūt jiem tada toks būna, kad bet ir mes gal galim vietos turėti kažkokios. Tiesa yra ta, kad visą laiką didesnis procentas būna atliekamų kūrinių vyrų kompozitorių parašytų, bet kažkaip man niekad tasai nekėlė kažkokių didelių klausimų, nes aš kaip atlikėja tiesiog ką pamatau ant pulto pastatytą, tą ir atlieku. Ir tai tiek. Aš manau, kad menininkui kiekvienoj temoj yra įdomu ieškoti klausimų ir tada galimai gal rasti kažkokių atsakymų, bet lyties tema tokia dabar populiari visai tema. Ir ją kalbėti visuomet, manau, yra reikalinga, nes šitą temą supa labai daug stereotipų, labai daug visokių kategoriškų, konservatyvių pozicijų. Tai ir aš iš tiesų niekada negalvojau, ar aš esu feministė ar nesu. Ir net dabar, jeigu reikėtų pasakyti, manau, kad aš labiau prie feminizmo save priskirčiau, bet niekada nesakyčiau, kad taip aš tikrai 100% esu feministė, nes jeigu man reikėtų paimti ir konkrečiai vardinti savo kažkokį poziciją, tai man būtų labai sunku, nes šitoj temai su kuo visų pirma susiduri, tai kaip ir daugelį temų, bet šitoj ypač yra tas tiesiog begalinės kažkokios pozicijos, neigiančios vieną kitą, kontrastuojančios ir atrodo, man netgi šita tema asocijuojasi su kažkokiu tokiu karu ir kažkokiu tokiu, nežinau, tokį priešpriešą kelią. Tai žinoma, aš labai gilinausi ir į kraštutinės pozicijas, tai ta pati Simone de Beauvoir, bet kiek daugiau skaičiau ir kiek daugiau bandžiau rasti atsakymą, aš iš tiesų supratau, kad yra tiesiog labai labai daug skirtingų įvaizdžių, kaip yra pateikiama tema ir būtent moters įvaizdžių tiek visuomeniai, tiek mene. Ir taip ironiška, bet tai ir tapo mano tema, nes vis toliau ieškodama savo artimų nuomonių ar pozicijų, skaitydama literatūrą ir interviu kažkokius ar galvodama būtent ką aš galvoju, aš supratau, kad aš pasiklydau tose interpretacijose ir kaip ir man pasidarė įdomu truputėlį būtent tą moters įvaizdžio temą ir paversti savo kūrinio tema, tą begalinio moters įvaizdžio ir reprezentacijos temą. Tai ir tapo mano kažkoks raktinis žodis. Jo,
taip jeigu konkrečiai, tai Endless Representation of Woman Image. Man kažkaip lietuviškai neišsiverčia šitas, tai aš likau prie angliško varianto ir kadangi dirbu nemažai su tarpsritiniais, tarpdisciplininiais menais, tai iš karto prisiminiau savo labai mėgstamą menininkę Cindy Sherman, kuri tyrinėjo būtent moters įvaizdį ir jinai persirengdama skirtingais personažais, eidavo į filmų personažais, eidavo į lokacijas ir tenai atkurdavo save tų moterų personažų kūnuose ir tokia buvo visiška kažkokia, nežinau, įdomi, toks chameleonas įdomus. Ir aš pagalvojau, kad man būtų įdomu šitą Cindy Sherman metodą perkelt į garsą ir man pasielgti kaip jai, vat toj temoj, reprezentacijos, reprodukcijos netgi temoj, kur irgi yra labai aktuali. Ir šiuo atveju garsą pasirinkau kaip tokią mediją, pabrėžti tai reprezentacijos ir reprodukcijos temai. Tai irgi pasirinkau ir dar tai čia yra viena pusė. Antra pusė irgi labai svarbi mano kūriniui, tai žinoma atsisukau į senovės Graikiją, tiesų skrynę ir prisiminiau poetę Sapfo, kuri irgi yra laikoma viena pirmųjų feminisčių ir susidomėjau tiesiog su jas susijusiais kontekstais, tai ta pati su moters lytim susijusi, pavyzdžiui, lesbiečių tema, nes žodis lesbietė yra kilęs būtent nuo Sapfo laikų, nes jinai buvo iš Lesbo salos ir taip atsirado nes jinai daug rašė apie moterų meilę. Ir taip vat, maišydama Cindy Sherman ir Sapfo, jau ėjau toliau link savo kūrinio realizacijos ir radau 20 amžiaus pradžioje tokio populiaraus rusų kompozitoriaus Arturo Lurie, kuris pasikeitė po to prancūzišką pavardę. Būtent Sapfo dainas, eilėraščius jisai parašė fortepijonui ir moters balsui, būtent tokį rinkinį, būtent vadinasi safiškieji fragmentai. Ir aš galvoju, aš labai mėgstu rekompozicijos technikas skirtingas, tai aš pasiėmiau jo tas dainas ir ten, kur moteris dainuoja, priskyriau moteriškam balsui, o ten, kur yra muzika, fortepijonas, priskyriau Artūro balsui, būtent kompozitoriaus vyro balsui. Ir aš taip paėmusi tą vyro tiesiog taip intuityviai medžiagą muzikinę, rekomponavau ir sukūriau naują muzikinę medžiagą. Ir tada man labai buvo, jau turėjau tokį muzikinį momentą, taip pat mano kūrinyje yra Sapfo graikiška liaudies daina, irgi efektuota su autotune filtrais ir technika, tai kaip irgi tai reprezentacijai, reprodukcijai pabrėžti. Ir pas mane kūrinyje atlikėjos groja su ausinėmis, tai aš jas rašinėjau po vieną, yra ganėtinai laisvos formos, tokia šiek tiek aleatorika primenanti partitūra, kur yra tam tikri rekomponuoti fragmentai Sapfo tų dainų. Ir aš atlikėjas rašinėjau po vieną ir jos tuomet jau grodamos kartu girdi save ir bando tarsi atkartoti, irgi reprezentuoti save iš praeities, taip kurdamos tokį endless representation motyvą. Ir klausytojai girdi ne tik tai, ką jos groja gyvai, girdi jų įrašą ir iš praeities, tą rekomponuotą medžiagą, girdi Sapfo dainą, o antroji kūrinio dalis yra būtent lesbiečių labiau temai atliepti, tai aš sukūriau tą dalį remdamasi populiarios pop kultūros grupės Tattoo daina, kurios buvo mano kartos lesbietės, tokios, kur bučiuodavosi scenose ir klipuose ir buvo tiesiog ta tokia moterų jėga. Nors iš tikrųjų jos kaip ir nėra lesbietės, čia buvo, negali patikrinti, bet čia buvo toks prodiuserių idėja ir viena iš jų turi vaikų ir vyrą ir
toks buvo jų irgi reprezentacijos elementas. Tai nemanau, kad klausant kūrinio visi šitie dalykai būtinai atsispindi, bet aš tikrai stengiausi savo kūrinio formui užkoduoti tą reprezentacijos, reprodukcijos temą, įvaizdžio temą. Ir dar vienas labai svarbus elementas tai yra žiūrovas šitam kūrinį. Ir performatyvus elementas, kai atlikėjos klausydamos Sapfo dainos perleistos per autotuną, jos atsisuka į žmones ir žiūri tiesiai į akis taip, kaip jie žiūri į jas. Nes vis tiek, kai pradedi tada galvoti, kai į tave atsisuka kamera ar atlikėjas, į kurį tu žiūri, atsisuka į tave, tai kai jauti tas akis stebinčias, tu pradedi galvoti, o kaip aš sėdžiu, kaip atrodau, pradedi dairytis, tau darosi nejauku, tai manau irgi yra neatskiriamas veiksmas nuo to kažkokio žiūrėjimo, stebėjimo, vertinimo, reprezentavimo, lytiškumo ir panašiai. Tai trumpai taip kažkaip. На сцене видим 3 девушек. Они одногодки, все темноволосые, красивые. Кому красивые. Общаться, чтобы понять, она это надо время. Но кажется совсем точно пришла. Что это? Говорят, надо до 30. Кто автор? Девушка. Может, кто-то из них лесбиянка, как из той русской группы «Тату», где поют «Я сошла с ума». Высокие дылды, как мужчины, им только в баскетбол нравится. Рост, фигура, внешность и красота. Много говорят о человеке, особенно о женщине. Может, их еще и артистками считают? Интересно, много они репетируют? Знаю многих женщин-музыкантов, мужчин-композиторов, но не знаю ни одной женщины-композитора. Такие бывают?
tas pirmas, kai tu pagalvoji, čia dėl to, kad aš tai pasielgė su manim dėl to, kad aš moteris. Tai draugų kompanijoje mes visi kažkaip spaudžiam rankas. Ir ne draugų, kolegų kompanijoje. Ir irgi vienas vaikinas man visą laiką, va taip, va, ta rankytė tokia. Ir aš po to supratau, kad jis taip elgia su manim, kad aš moteris, man net rankos negali paspausti normaliai, nes va čia, va šitaip, uci-puci. Tai va, tai čia buvo pirmas kartas, kai aš pagalvojau, o blemba, čia tikrai dėl to yra taip, kad dėl to, kad aš moteris, tai jau va čia toks fizinis keistas kontaktas, tarsi kažkoks kitoks tu esi. Aš anksčiau galvojau irgi vėl čia toks virsmas mano įvyko, aš tikrai galvojau, kad neveikia. Dėl to, kad šiaip čia labai, bent jau Lietuvoje, gal jūs toks, netgi būdavo komplimentas iš dėstytojo, nu, vat, parašy kaip vyras, vat, taip va skamba, labai vyriškai skamba kūrinys, šaunu. Ir kažkaip, ir man realiai tai buvo kaip komplimentas, kol tu nesuvoki, kad, nu, čia, nu, taip negali veikti, nu, negali. Aš suprasčiau, kad pasakytų, nu, vat, parašy kūrinį kaip Robertas Šumanas. Bet pabrėžia lytį, kad kaip vyras, tarsi, kad jeigu parašysi kaip moteris, tai jau bus, nu, come on, kažką mes čia jau pakeiskim, kad labiau vyriško būtų. Tai taip, įtakoja. Ypač, kai tu kartais, nu, čia yra labai mini elementai, kuriuos tu suvoki tik tai praėjus kažkokiam tam tikram laikui, kai tu darai kažkokius reziume apie tai, kas įvyko, kaip dalykai dėliojos ir tada, kai jų tokių mažų elementų prisikrauna, tu supranti, kad čia labai aplinkoje yra daug seksizmo ir aš labai griežtai pasisakau prieš tai. Ir humanitarinių, ir tiksliųjų mokslų sferose yra tokių dalykų, bet aš manau, kad čia yra problema pačiam švietime, kad mes neturim lytiškumo ugdymo absoliučiai, kad mes sunkiai suvokiam apskritai save patys ir tarsi gyvenam va tais senais kanonais, kad va čia va muzikos istorija dabar jau nebesibaigia ties Debussy, nes jau išpopuliarėjo šiuolaikinė muzika, bet ar moteris menininkės yra vertinamos lygiaverčiai, aš labai drįsčiau abejoti, nes kitaip tada nebūtų nei Laimos Kreivytės ir kitų tikrai žymių Lietuvos menininkių, kurios gilinasi į feminizmo temą bei lyčių studijas. To tada nebūtų, nes nebūtų poreikio, o poreikis dabar yra, tik mes bijom kalbėti, mes nesuvokiam, mes bėgam, nes mes nesuprantam, nes čia jau blogai. Aš nesiūlau būti Valerija Solanas, kad kurkim tik moterišką lytim grįstą visuomenę. Aišku, kad ne. Radikalumas bet kokioj sferoje yra labai daug problemų keliantis veiksnys, bet reikia pradėti nuo švietimo mokyklose ir keisti programas iš esmės. Prie feminizmo priejau neanalizuodama, bet stebėdama MeToo skandalus visus Lietuvos ribose, nes visi vyrai pakankamai gerai žinomi ir be gėdos jausmo tiesiog naudojasi savo galios poziciją ir taip išnaudoja jaunas merginas, kurios atėjusios į kultūrinį pasaulį yra iš labai skirtingų socialinių aplinkų, joms kartais yra sunku net suvokti, kaip čia vyksta tie dalykai, ne visos yra iš sostinės, vis kitos iš mažų miestelių, kur net sunkiai suvoksi, kad kažkoks vyras savo galios poziciją besinaudodamas gali savo siekti seksualinės naudos. Tai va, tokia pradžia buvo, kad aš iš pradžių labai skeptiškai vertinau tai, nes mano aplinkoje yra daug vyresnių vyrų draugų. Tuo metu ir mano partneris buvo daug vyresnis ir kažkaip tai atrodė, buvau tokio klasikinio požiūrio pačios kaltos, nereikėjo ten eit, tai ko čia naktį eit, bet ką tu tarkim jauna aktorė trokšti tos karjeros ir tau režisierius pasiūlo paskaityti scenarijų. Tai aišku, kad jaunos merginos naivios, kaip ir mes visi, net ne tai, kad merginos visi jaunystėje turim naivumo stadiją. Tai taip priejau prie savo feministinių tyrimų, kai realiai pažvelgiau į MeToo skandalų akis ir iš tikrųjų tai yra labai
net nežinau, man net sunku apibūdinti, tai tiesiog, tai yra tiesiog žiauriai žema ir labai neteisinga. Ir ypač dar net jau patys tie skandalai, patys tie įvykiai baisus, bet visuomenės požiūris į tai, komentatoriai, draugai tų veikėjų, jie tarsi staiga tapo aukom, kai jie kaltina auką ir dar iš to, kaip sakant, to priekabiautojo, iš jo padaro auką, tarsi apsuka situaciją. Tai man tai atrodė labai, neteisinga. Bet tam reikėjo laiko, kad tą suvokti. Tai su mano kūriniu buvo daug paprasčiau, negu kaip gali pasirodyti. Kaip sako, pradžioje buvo žodis. Tai yra jouissance sąvoka. Ir ją aiškina Lakanas ir Žižekas, bet aš norėjau patyrinėti kokį feministiniai literatūrai, kaip yra tas traktuojama, ir užsikabinau ant Hélène Cixous, prancūzų feministės aiškinimo, kad būtent tas jouissance sąvoka, kuri šiaip reiškia malonumą, tiek seksualinį, tiek kokį paprastesnį, tai kad jinai būtent tai įgalina moterį kaip asmenybę, kaip beribę, galingą, ir man tas buvo labai įdomu. Ir tada kažkaip pradėjau domėtis sex positive feminizmu, seksualiai pozityvių feminizmų, nes yra feministės pasiskirsčiusios. Ir mane labai sudomino Linda Williams, tokia feministė, jinai yra pornografijos studijų pradininkė pasauly. Ir tada aš supratau, kad mane labai domina ta tema, nes iš tikrųjų ta pornografija toks labai keistas dalykas. Jis iš tikrųjų realiai kiekvieną dieną aplink mus kažkaip, bet jinai. Ir man irgi atrodė, kad ten yra išnaudojimas, bet yra sex positive feministių kuriama pornografija, kur aktoriams yra mokama, kur moteris neišnaudojamos. Ir kažkaip va taip sujungus daug taškų, tai nėra jokiais būdais apie vieną kažkokį sąvoką gimė šitas kūrinys, plus gavau labai į temą tekstą prancūzų autoriaus. Ir taip susilipdė visas konceptas labai abstrakčiai. Tai nėra, kad tai yra tik apie geismą, tai yra ir mano labai daug asmeninių išgyvenimų, mano asmeninio gyvenimo elementų, kuriuos gal kažkas žino, kažkas nežino, bet tiesiog aš tai sudėjau į vieną tokį audiovizualinį kūrinį.
She's constantly staring at you in this ambivalent way, as though she didn't know whether you were an enemy, a spy, or a surprisingly gentle client. You're very hard and try to hold back. You look at her in the mirrors on the side of the bed. She's gorgeous in the black light. Her moves accompany yours, as stripper mules suspended in the air above your two bodies fascinate you. You look at every detail of her. You stare at her, breathe deeply. You're enjoying the moment when you thought it would be a disaster. Then you detect that she is looking at her small wristwatch, and you explode inside her with your eyes closed, trying very hard to keep all the images of a second before that realization in mind. Your pleasure is intense, but polluted by this sign of indifference. She didn't do it in a defiant way. It was very pro, but you noticed. You're mentally gathering all the magnificent sequences of these minutes of overexcitement, like vital goods in the middle of a shipwreck. You're halfway between the bleak and the sublime. You take the condom off your cock and make a knot with it, as you always do. She acknowledges the gesture with a school teacher smile. You're standing in the middle of the room. She reaches a cigarette pack and taps nearby to find her lighter, but it's not there. You search the pocket of your coat and light her cig with yours. You comment on the state you were in at first, and you two laugh about the word emozione. She has Mediterranean gestures that mean that she doesn't believe that you ever were that emozionato. You wash your hands and put your clothes back on, while she keeps looking at you with this ambivalent stare. As you head towards the door, she walks with you and opens the lock. She asks how many more days you have to spend in the city and adds that she would be pleased to see you again. Right before you leave, she kisses you behind the ear, and your heart misses a beat. Sway through the guys and the puddles. Your mind is somewhere else.
guilt and fascination, turmoil.
Merci beaucoup. Не за что. Tiek. Lozungas. Ačiū. Tai ačiū labai visiems. Gerai, tai tiek. Vargšas, kas čia montuos šitą dalyką. Tai gal ir baigiam tą temą. Kažkaip įsišnekėjau, pasakiau, ką noriu svarbiausiai pasakyti. Labai ačiū, labai padėjai, žinai. Marta irgi gerai, bet jisai taip labai kažkaip galėtų dirbti. Ir žiūrėkit į tą pusę, taip, nes labai gerai tik tokia viduriniai stebėti, būtų vienodai. Čia, žinai, bus kaip per bėdų turgų, žinai, kur įkėlė tą tempą. Gali dar susiraukti, kad nepritari. Ačiū labai. Nu, abi metus.